Ne, galėjai sėdėti, toks kadras geras buvo. Gal noriu pradėti epizodą? Sakyk. Labas visi. Dar galime. Sveiki atvykę į šį epizodą, čia yra Aivaras ir pradedam šį savaitinį vlogą ir savo savaitę. Pirmadienis. Šiandien va laborą vieną parašom, tada dar vieną vaizdą iš akal nufilmuojam. Ir žinoma... On point. Pirmas dalykas. PewDiePie'us vėl grįžta į pirmą vietą. Žinoma, ne aš nėra grįžt ilgam. Aš leidu tokią nesveiką dainą, nors dabar, jei jūs jas negirdėjote, paklausykite. Bet toks geras bitas, aš negaliu, tikrai žiūri geras bitas. Kitas dalykas, apie kurį reiktų pakalbėti, tai yra, kad gavome šitą Exercise Wheel dovanų. Manau, reiktų jį išpakuoti, surinkti ir pasižiūrėti, kas čia padaiktas, jį išbandyti ir ateities sugalvoti kokių garų pratymų ir jums rodyti, ką galėtų daryti su juo. Netaisyklingai pirmą kartą darysiu, bet tikrai išmoksiu pabiškį, todėl labai nesmerkite, bet pažiūrime. Nu. Ant pačio galo jau nugarą pradeda biškį linkti, reiškia, tiek daug jėgos, kaip įsivaizdavome, tikrai neturime. Šitas daiktas geras, tikrai geras. Vėl gavome sponsor dealą, taip iš gambling page man jie labai žiūri mėgsta, bet žinoma, mums nėra nieko blogo, nes jūs patys suprantate, kad tai yra lašymai, galbūt kartais netikri, galbūt tikrai nežinia. Pavyzdžiui, kai darėm hydropti, tenai tikrai, ta prasme, padarėm vaizdrišą tvarkingai, atsintę daiktus, viskas žiūri legalu, buvo viskas žiūri gražu. Ir dabar žiūrėsime su šituo, ar medžiagum box viskas bus gerai, ar ne. Šiandien turėjau tokią tikrai žiaurį įdomią paskaitą ir sužinojau tokį terminą kaip šūdo upės efektas. Taip tiesiog ir pasakė, tai šiaip žiūri geras dalykas. Ir žiūrėkite, atsidūrėme Vilniaus centre, va karštą šokoladą bandom ragaujam, žiūrime ar skanus ar ne. Atrodo visai neblogai. The next day. Na va, pabandėme, pabiškį jau mokinuosi, aš netaisyklingai daryti su tuo ratuku, tos visus pratymus, dar nieko beveik nepadarau, tos me viską, bet pabiškį tobulėsime, va bus biškį motivacija ir jums matyti, kad aš kartais irgi vargstu su kokiais dalykais, tai yra gerai, aš šiaip, naujas Aivaras stiliukas, naujas kelnes, pilkas striukytė tokia, toks pilkas visas. Dabar atvarėme į Vingio parką. O ką čia veiksime, tai tiesiog pasivaikščiusim, nes nesugalvojam slučiai, ką veikti šiomis dienomis. Ketvirtadienis. Šiandien dar šilčiau negu vakar. Tai yra nuostabu. Kiekvieną dieną taip ieškame visokiausių rėmėjų visokiems vaizdairašams, todėl tai ką sakysiu, tai žiūrėk, aš toks dalykas yra dėl to, kad aš bandau uždirbti savo pragyvenimą vėlę kaip ir, žinokite, pabiškį judame, tai yra gerai. Žmonės žaidžia krepšinį vėlę kaip, aš visuosime gal tarkį pataikys. Ne. O kalbant apie krepšinį, tai va, darau naują maketą puslapiui,
Lietuvos rinktinė per rinktinę čia dar tik tai pradėjo, tasme, čia dar pradžia, čia dar va, reikia padaryti tiek, kiek tuščia, na, aš čia turiu savo pas nusibražęs, kaip darysiu visą puslapį, tai va, liko dar šitą visą skiltį padaryti ir visą. Tai pabiški, va, ir tapsime V puslapio dizaineris, šitoks vienas mano pirmųjų dizainų, tai gal ir visai nieko. Tomorrow. Šią savaitę dėkinga pagal orus, va, vėl saulutė šviečia, giedra graža. Taip, dro pati gertuvė. Mano mergina laimėjo, ta prasme, ten per mano šitą, tai jai va šitas daiktas bus. Ir flešas atėjo, tikriausiai jisai bus gyvavėjui skirtas, nes dar turėtų dvi pelytės ateiti, tai nežinau, ar tas dvi pelytės, ar šitą flešą dabar neatsimam, nes man atrodo, kad 5 centus, sakėme, dovanosime, tai šitą irgi flešą reikės ištraukti nugalėtoją. Galbūt mes pavalgyti, po to dar reikia nufilmuoti vieną vaizdo įrašą su dar vienais rėmėjais, bet tenai jau yra lietuviai. Ir tenai tiesiog reklama kažkokį tai judėjimą savo, tai reikės dar biškį pasinalizuoti ir sukurti tokį trumpą 4-5 minučių vaizdo įrašą. Perdegė šviesa, gale dega priekinė. 10 vakaro pavažinėjom su dviračiu visai neblogai. Dabar varome namo pamiegoti ir pradėsime savo šeštadienį. Hype drop daiktai. Čia kai matot, kiek yra entris 82 000. Čia iš tikrųjų yra žiūrėjau nuostabu, kad tiek daug jūsų dalyvavo. Na ką, varome į vieneris ir bandom ištraukti. Ir valia. Šiandien važiuosime į kaimą. Ten tikriausiai daug dirbsime viską. Nežinau, ar kažkam pavyks nufilmuoti ar perteikti, bet jei pavyks, tai tikrai padarysime kažką. Pac-Man. Ir tai fun fact. Ką tu? Matai fa. Matai fa tau. Bye bye. Dabar reikia pakelt. Nes neteršiam gamtos, bet čia tu norėjau parodyti tai, kad viskas. Klevo lapų nebėra. Stažas yra tik tai, užsakiau žinoma teisės prieš 10 dienų, bet dar nepadarė. Tai biški minusas. Kažkodėl, įdomu kodėl. Jau praėjo 2 metai. Atsimenu, užfiksavome, kai išlaikėme teisės, nufilmavome, pakalbėjome, dabar va jau stažas. Keliaujate su manimi per mano gyvenimą, tai yra nuostabu. Ką veikėme, dažėm visą dieną, dažėm, dažėm. Padažiau ten tarsi visą sieną, kitas praktikas tikriausiai kitą sieną dar dažysiu. Toks yra planas, o dabar, kad ne biškį priežiūrėt. Saulė kaip šviečia, bet mane biški matote, gal sunkiai. Tai va, pasiėmiau šitų petardyčių, galvojau pasprogdinsiu. Aš kaip pusinešė gal biški. O gal geriau. Ir netame, kad priešiškai yra žmonių atvažiavusi, tai nieko negaliu padaryti. Norėjau vieną kitą petardą sprogdinti, tai aš ne, tų žmonių, kurie prisijungia tik dėl petardų prie šito kanalo. Sakau, va, biški padarysim kažkokį eksperimentą, bet čia žmonių yra, tai neišeis. Sėda. Toksai on point. Kągi, aš kaip ir sakiau, aš nepaliksiu jūsų be dumbumų. Turiu va duobę gerą. Žiūrėsim, kas čia bus. Tamsu net labai. Pabaigai, aš dar noriu padaryti vieną paprastą dalyką, tokį kaip ir motyvacinį, tai yra pažiūrėti, nu ne tai, kad motyvacinį, ne, susimaišiau biškį. Noriu pažiūrėti, ar mes dar sugebam padaryti atbulinį, jei ne, tai reiškia, prieš epizodus, karts nuo karto jas darysime ir bandysime vėl normaliai išmokti padaryti atbulinį, todėl jums biškį motyvacija, kad aš irgi stengiuosi kažką daryti, nes jums tai irgi, manau, reikia, daug atrašote, kad tokių dalykų jums tikrai reikia, tai va, tada pabandysime padaryti, bet reikia dabar surasti, kur kamerą padėti, kad dar biškį nors matytųsi kažkas. Gal matote mane ir galbūt girdite, nu tai dar. I call good time. Įsigandau biški. O, kaip sunku ir kaklą kerta. Ne. Ne. Palidu rankas dar. Negerai, negerai, bet nu, pabiški, pabiški.
galbūt ir pavyks. Ačiū, kad žiūrėjote šį epizodą. Pasirodo, kad žmogus, kuris laimėjo flešą, nenorėjo. Reikės nuo nugalėtą ištraukti, tai ir nepamiršiu, įdėsiu, kai ištrauksiu, bet tikriausiai neįdėsiu, tarsime kitame epizode tikriausiai įdėsiu ir kai ištraukiu ir tiesiog parodysiu, kai siunčiu, nes reikia dabar surasti, kas čia nori, to flešą dabar smenės. Šiolikas įgų viską, bet galbūt niekam nereikia. Jei niekam nereikia, tada ateis dar gal dvi pelytės, tai tada gal pelytės reikės padovanoti, nes aš pabandžiau, žmogui nereikia, tai nereikia. Tikiuosi, jums patiko šis epizodas. O jei ne, tai tikėkime, ateityje galėsime padaryti tai, kas jums patiks. Dabar stengiamės gauti kuo daugiau įmanomų reklamų, kuo daugiau įleisti, nes kad uždirbtume tam tikrą kiekį pinigų, kad galėtume, sakym, savo nusipirkti kažką geresnio, ar prisitaupyti kelionėms, kurios bus ateityje, tai yra varysime į Graikiją. Ir dar varysime į Portugaliją, po to tikriausiai į Portugaliją ten viskas gerai, nes dar popierių jokių neatsinti nieko. Klausiu jūsų, kad pasiūlytumėt, kokias YouTube'us norite, kad aš filmuočiau viską, tai žinokite, jūs taip ir nepasiūlėte tokių, kurie būtų mano lygio, ta prasme, visi yra 30, 40, 50 tūkstančių prenumeratorių lygio, tai aš jiems visiškai esu neįdomus, atsiminkite tai, kad kai siūlėte ten, sakykim, Vaidą, tai tal žiūrėt, ten kažkas panašaus. Jeigu tokius kaip aš nežiūriu, ta prasme, mums reikia tokių kaip metras, tokių paprastų. Ačiū, kad žiūrėjote šį epizodą, sutiksime kitame. Jau kitą savaitę, o šiaip savaitės viduryje ar bus epizodas ar ne, priklauso nuo rėmėjų ir šiaip ar bus nuotaika ir laiko. O taip, išlikti pozityvus, sportuokime kartu, siekime savo svajonių. Toliau ir iki greito. Bye bye. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Piu piu. Time. It's been a wild ride, so while I can still be heard, here's one last bro fist from the number one in the world.